Tātad cattle and crops apžiūra, apžvalga, ką čia mums siūlo, demo versija. Nu ką, va, nesenai nupirkau Mercedesą, traktorių, tai pažvelgsim, kas jame yra konkrečiau. Taip. O konkrečiau yra, taip, 136 arklio galios. Speedas, taip, mylės per valandą. Kodėl čia mes mane mylės? Kas čia per fokas? Nežinau. Taip, 305 galonai, bla bla bla. Frontloaderio nėra. Priekinis yra. Front. Taip, priekinis. Priekinis blauzdas yra. Nu, karo čia. Tai va. O kas čia? Farm plus. Nu, nežinau. Ok. Ir gana šiaip neblogas traktoriukas. Jis yra, aš kaip pavažinėjau, už kadro. Tai vieną atkreipkim dėmesį dabar, kad kai važiuojam šlauką. Tuoj. Pralėksim į priekį. Koks jis zaundas. Nu, zaundas super, dabar iš kabinos. Iš kabinos man dar afigeniau patiko, nes... Todėl, kad realus zaundas. Jeigu įsiklausysim. Realiai traktoriaus darbas kabinai. Dabar pralėksim. Super, super. Ir atkreipkite dėmesį į bėgių ryčiagą. Jungiasi bėgiai. A, tai... Nors dabar vairuoju su klaviatūra, bet vairas nešokinėja, kaip ant farmingo, sakykime. Yra tokie bairiai, kad jeigu su klaviatūra, tai staigiai jis sukeliuojasi čia. Švelniai, gražiai. Ir soundas iš kabinos super. Taip, toliau, ką jis mums duoda šitas traktorius, tai yra... Nu, aišku, valdymas. Galima atsidaryti langus. Ai, čia mano atidaryti dabar uždarau šios. Toliau. Duris. Liukas atidarytas. Ir... Aišku. Priekinis langas atsidaro. Galinis. Ir jeigu girdit, nežinau, man tai super girdis, iškart keičiasi garsas. Iškartą garsas jau iš lauko ateina. Tai va. Toliau. Valytuvas. Ja. Taip, šiandien. Čia galinis valytuvas. Taip, išjungiam. Ir kas labiausiai mane nustebino. Ai, beje, dar užvedimas. Užgesinam. Na, čia kol kas valdymo neįdėjo. Taip, užvedam. Kažkaip aš netyčia radau. O, bijo, kas čia?
the fuck вообще? Drivetrain kažkoks mod. Tai čia gal persijungė kažkoks ale. Man atrodo, supratau, kas čia persijungia. Tuo aš įsitikinsiu ir pasakau. Tada, jeigu aš taip buvau. Nu, realiai, aš galvojau, kad čia yra transportinis režimas ir darbo režimas, bet nifiga. Gerai. Toliau, va šitas mane labiausiai nustebino, ant šito mirsiu, kad ką galima padaryti. Opa, paspaudė šitą. Ir jis, kaip koks klasik serionas, apsisuka. Keičiasi pusės. Afigėti. Kokiam uždėjus, aš nežinau, kažkokius agregatus, kurie reikalauja, kad būtų dėdami būtent ant traktoriaus galo ir apsukus, galima dirbti. Bet čia dabar pastebėjau tokį dalyką. Su klaviatūra važiuoja suki į dešinę, vairas sukasi į kairę, bet traktorius sukasi į dešinę. Taip, ok. Paliekam kaip yra, normaliai padėti. Nu ką, dar nupirksim, aišku. Technika visi, kurią paskui bandysim. Taip, sakykim. Užgesinam, nersim. Taip, ir parduotuvė mums siūlo klas Ariona 530. Gerai, perkam. Ir aišku. Perkam svorį. O svorį jam užteks ir 500. O, klasas. 5.30, ok. Taip, vairas kažkaip jau pats, nu, ok. Koks valdymas klasė? O, stogas neatsidaro. Susižemina vairas. Arba pasiaukštis. Ai, tai pedalas atitraukti. Na, čia valytuvai. O, kokį paličių. Nu, va, dar vienas toks niuansas. Durys, aišku.
Reguliuojasi veidrodžiai. Kaip nori, gali susireguliuoti. Davai, prisikabinam pirmą svorį. Ir paskui pasižiūrėsim. Tai va. Kalbant, atsiprašau, kalbant apie veidrodžius, tai yra reguliavimas. Ai, čia šviesytė, salonė. Taip, paspaudžiu veidrodžio ir tu gali jį reguliuoti. Ei. Ei. Kažkas taip yra, aš aukštų. Ei. Nu va, panašiai. Nu, taip pat galima daryti ir su kitu. Taip, žiūrim, kaip iš vidaus klasės dirbti. Na, nežinau, man asmeniškai Nerso zondas geresnis. Na, iš lauko irgi skiriasi. Taip, gerai, kad vėl tai nevažinėti iš karto. Nupirksim kažkokį pagrindą. Na va, šitą. Aparatą, purkštuvą. Я пожирим. Гал и шлопа, кашка срегулюясь, класс. Ага, колкас теперь кабинемас. Посикеля арба нусиляйджи. А, гали дурис эти. Так, полги и шлопа. Ir užsilinkę priekinės blauzdos. Na, kol kas nieko ypatingo. Varom namo, pratėmsim purkštuvą. Крутые пушки, рад я рисую к ней.
Ir ką mes čia dar turim? Taip, liko mums nupirkti Hammerį Korn Kingą 6 metrų. Ir čia Hammeris Korn Kingą 6 metrų sidelis. Čia... Hrien znait ką. Lėkštės, plūgai. Ir dar kažkokia fignė. Čia greičiausiai... Skau. Ant priekio. Ir bačka. Taip, važiuojam, gal nupirksim visus, ta prasme, agregatus, kuriuos čia tik mums duoda, ir žiūrėsim, kas iš to išėjo. Taip, purkštuvą mes turim, hammerį perkam, kitą perkam, lėkštės perkam, tūgą perkam. Ir čia, nežinau, kažką perkam. Toliau, bačka. Ir... Ta, kur bačkos dedas į skisto mėšlą ir taip pat perkam. Taip, plūgas. What the fuck, tas glameris. Lėkštis ir ką. Nu ką, šiam kartui manau tiek. Na, aišku, susitiksim būtinai sekančiam video. Ir pradėsim kažkokius darbus su instrumentais. Tai ką, visiems iki.